Šaudimo sporto sąjunga vienyje dvi kryptis – tai kulkinis šaudimas ir stendinis šaudimas. Kulkinis šaudimas pasižymi tuo, jog šaudoma kulka, dažniausiai įstovinti taikinį. Stendinis šaudimas pasižymi tuo, jog šaudoma į greitį lekiantį taikinį, kuris yra maždaug 10 cm skersmens ir jo greitis yra maždaug 100 km per valandą. Kartais yra turbūt klaidinga manyti ir sako, kad o, šaulys turi labai gerą regėjimą. Taip, geras regėjimas yra privalumas, bet yra šaulių, kurie šaudo sakiniais arba nešiojasi paprastam gyvenime akinius, bet kaip šauliai yra labai puikus. Taip, kad matymas yra reikalingas, bet tai nėra pats svarbiausias. Sakyčiau, tai yra reakcija, koordinacija, ilgalaikė ištvermė. Tai yra tos savybės, kurios yra reikalingos, būtinos aukšto lygio sportininkai. Sporto šaka yra įdomi tuo ir patraukli tuo, kad jinai yra labai demokratiška tiek amžiaus, tiek fizinių žmogaus duomenų atžvilgių, taip kad gali šaudyti ir aukšti žmonės, ir žemi žmonės, ir jauni žmonės, ir vyresni. Ir iš tiesų turime labai gerų šaulių pasaulyje, kurie yra 20-mečiai ir 50-mečiai. Mūsų sportas, jisai yra visą laiką atviram ore. Tai nepriklausomai nuo oro sąlygų, ar lietus lyja, ar sniegas sninga, ar vėjas pučia, mes esame griname ore ir tos oro sąlygos taip pat tampa sudėtinė sporto taktikos, sporto technikos dalimi, nes nuo to irgi priklauso dažnai šaudimas vėlgi oro sąlygos, apsiniaukė, neapsiniaukė, vėjas pučia, nepučia, lietus lyja, nelyja, tai iš tikrųjų irgi yra dažnai tai atsižvelgiama. Labai svarbus yra psichologinis pasiruošimas, kadangi varžybos vyksta ne vieną dieną, reikia susikoncentruoti maksimaliai tada, kada reikia, ir sugebėti atsipalaiduoti ir palsėti. Tai padeda ir gyvenime. Aš pavyzdžiui pajutau, kad kai dar senais laikais laikė egzaminus, o egzaminus mes įvairius laikome visą gyvenimą, tai iš tiesų, kada tas yra svarbus gyvenimo momentas, kada reikalinga maksimali koncentracija, aš jaučiu, kad tas sportas man turbūt patyrimas sporte susikoncentruoti padeda. Lygiai taip pat sugebėjimas reikalą esant ir atsipalaiduoti. Tomas Rabanskas, Vytautas Juknys, Sport 1 žinios plus, Vilnius.